Šiandien didžiausios jaunimo organizacijos susivienijo kilniam tikslui. Brangus tautiečiai, švęskime mūsų valstybės gimtadienį drauge. Kviečiame visus, savo Facebook profilio viršelį pakeisti specialiai tam sukurtą nuotrauką. Taip pat pasveikinkite ir padovanokite savo šypseną Lietuvai. Jaunieji lyderiai jas fiksuos visuose šalies miestuose. Būkime vieningi ir Lietuvos gimtadienį švęskime kartu. Su gimtadieniu Lietuva!